Kaip peržiūrėti sukurtą prezentaciją. Norint peržiūrėti sukurtą prezentaciją, viršutinėme meniu punkte spaudžiame skaidrių demonstravimas ir kairiojo pilies mygtuko paspaudžiame žiūrėti demonstraciją arba klaviatūroje esančių F5 mygtuku. Rodoma pirma skaidrė. Norėdami pereiti prie antros skaidrės spaudžiame kairį mygtuką vieną kartą. Perinama prie antros skaidrės, lygiai taip pat paspaudus kairį pelės mygtuką dar kartelį, perėtų prie trečios, ketvirtos ir tiek, kiek skaidrių yra. Paspaudus kairiojo mygtuku paskutinėje skaidrėje, sistema praneša, kad demonstracijos pabaiga, dar kartelį paspaudžiam kairį pelės mygtuką ir grįžtame į PowerPoint programos redagavimo